Labas, su jumis sveikinasi Mantas. Man 20 metų. Studijuoju ekonomiką, ieškusi pirmo darbo ir ne tik. Čia mano šeimyna, Kazlauskai. Tėvai mylimi pedagogai, brolis jaunas pareigūnas, o sesuo perspektyvi dantų gydytojai. Neįsivaizdinam, todėl gerai sutariam su bendruomenė, gerbiam vieni kitus ir per daug neapsikraunam. O ką? Gyvenimas ir taip kupinas iššūkių. Vienas iš jų netikėtai užklupo mūsų rajoną ir staiga visi pradėjo kalbėti apie mus. Negana to, Lietuvos prezidentūra nusprendė ir gavo Seimo pritarimą pas mus įvesti nepaprastąją padėtį. Taigi, apsilankiau adresu www.lt72.lt ir nusprendžiau pasidomėti, kas tai, ko galima tikėtis ir kam būti pasiruošus. Pasižiūrim. Nepaprastoji padėtis atsiranda dėl ekologinio, techninio, gamtinio ar socialinio pobūdžio priežasčių, sukeldama staigų bei didelį pavojų žmonių ir gamtos gerovei. Todėl nenuostabu, kad įprastas gyvenimas tampa šiek tiek apribotas. Pavyzdžiui, gali būti taikomi apribojimai privatumui ar būsto neliečiamumui, judėjimui, teisės vienytis į partijas, visuomenės organizacijas bei asociacijas. Apie tai iš anksto praneša gyventojų perspėjimo informacinė sistema arba tiesiog GPIS. Gaisro ar potvynio atveju gelbėjimo darbus organizuoja ugniagesiai, gelbėtojai. O jeigu tam tikrame rajone pastebėta ginkluotų asmenų grupė, tuomet tvarkos užtikrinimu rūpinasi policija. Nepaprastosios padėties metu gali būti panaudojama Lietuvos kariuomenė ir mobilizacinis rezervas. Kariuomenė, atsižvelgdama į grėsmę, aktyvuoja greito reagavimo pajėgas ar taikos meto užduočių vienetus. Nepaisant susidariusių aplinkybių, savivaldybė ir seniūnija tęsia savo veiklą ir rūpinasi gyventojų interesais. Nepaprastosios padėties metu gali būti taikomos ir nepaprastosios priemonės. Pavyzdžiui, naudojamas valstybės rezervas, sustiprinama valstybės sienos apsauga, įvedama komendanto valanda ar laikinas gyventojų perkelimas – evakuacija. Visą informaciją apie susidariusią situaciją gyventojai gauna iš žiniasklaidos priemonių – televizijos, radio, spaudos ir interneto. Tokiais atvejais posakis atsarga gėdos nedaro įgauna tikrąją prasmę. Todėl svarbu pasirūpinti ne tik artimaisiais, bet ir maisto, vandens bei kuro atsargomis. Nepaprastoji padėtis yra viena. O kas nutinka, kai valstybė įvedama karo padėtis? Tai ypatinga teisinė padėtis, kuri įvedama, prireikus ginti tėvynę ginkluoto užpuolimo ar jo grėsmės atveju, kilus grėsmį Lietuvos valstybės suverenumui ar jos teritorijos vientisumui. Sprendimą dėl karo padėties paskelbimo nedelsdamas priima Respublikos prezidentas ir šį teikia tvirtinti artimiausiame Seimo posėdyje ar neįlinėje Seimo sesijoje. Nedelsiant skelbiama ir vykdoma mobilizacija. Ji gali būti paskelbta ir prieš karo padėties įvedimą. Apie karo padėties įvedimą informuojamos Lietuvos Respublikos diplomatinės atstovybės ir konsulinės įstaigos užsienyje. Taip pat užsienio valstybių diplomatinės atstovybės ir konsulinės įstaigos Lietuvos Respublikoje. Įvairios įmonės, įstaigos ir organizacijos gali gauti privalomosius darbus ar užduotis, kurių reikalauja karinės padėties aplinkybės. Įvedus karo padėtį, įstaigų veikla pertvarkoma siekiant užtikrinti gyvybiškai svarbių valstybės funkcijų atlikimą. Ministerijoms ir savivaldybių institucijoms bei įstaigoms Respublikos prezidentas, Seimas ar vyriausybė gali pavesti netradicinės kritiniam laikotarpiui skirtas funkcijas. Valstybės sienos apsaugos tarnyba, vadovybės apsaugos departamentas, viešojo saugumo tarnyba, Lietuvos šaulių sąjungos bei piliečių koviniai vienetai, karo padėties metu ginkluotojų pajėgų vadų įsakymų priskiriami ginkluotosioms pajėgoms. Policija ginkluotosioms pajėgoms nepriskiriama ir toliau atlieka į pavestus uždavinius, tačiau yra pavaldi karo komendantams. Kai vietos savivaldos institucijos negali veikti, jų funkcijų atlikimą organizuoja karo komendantai. Svarbiausius valstybės gynybos klausimus svarsto ir koordinuoja valstybės gynimo taryba, o kartu su NATO pajėgomis vykdoma kolektyvinė gynyba. Karo padėties metu gali būti vykdoma laikina turto rekvizicija ar laikinasis paėmimas, už kurį atlyginama įstatymų nustatyta tvarka. Gyventojai gali būti evakuojami iš tam tikrų vietovių, užtikrinant jų medicininę priežiūrą bei laikinas apgyvendinimo patalpas. Taip pat, evakavimai gali būti laikinai paimtos juridiniams ir fiziniams asmenims priklausančios transporto priemonės. O pagrindinėje teritorijoje įvedamas karinis patruliavimas bei vykdomas ginkluotas ir pilietinis pasipriešinimas. Ginkluotosioms pajėgoms vykdant plataus masto operacijas, kariai turi teisę tikrinti asmens dokumentus, atlikti daiktų ir transporto priemonių bei asmens apžiūrą. Mes visi suprantam, kad nepaprasto ir karo padėtis jautros bei rimtos temos. Nepaisant to, privalome būti susipažinę su šiomis aplinkybėmis. Juk neveltui sakoma, norint išvengti karo, reikia būti šiam pasiruošus. Oi, vos nepamiršau. Jeigu kyla papildomų klausimų, visuomet galima apsilankyti svetainėje lt72.lt. Čia rasi daugiau naudingos informacijos ir ne tik.